ant šios sienos prieš 50 metų jaunuoliai slapta užrašė laisvę Lietuvai. Sovietų okupacijos sąlygomis tai buvo labai drąsus žingsnis. Būtent pasipriešinimo ženklai ir sukuria tą vadinamąjį sniego gniūžtės efektą, kuris anksčiau ar vėliau sąlygoja, kad gėris ir tiesa nugali melą ir blogį. Tokiais žodžiais pasitikta atminimo lenta Laisvė Lietuvai, liudijanti panevėžiečių pasipriešinimą tuo meto santvarkai. Tikrasis užrašas yra ant tos pačios Laisvės aikštėje esančio Juozo Miltinio dramos teatro pastato sienos po dažais, o simbolinę lentą kartu su meru atidengė ir vienas iš antisovietinio užrašo kūrėjų – Robertas Boveris. Tai labai mane emociškai veikia, nežinau, tai prieš 50 metų stojau šioje vietoje su dažais ir teptuku rankoje, dabar stoviu su gėlėm. Kažkaip keista. O kas aš esu? Aš esu tik tai paprastas simbolis tų laikų jaunimo, kurių buvo čia šimtai. Apie Lietuvą aš net nekalbu, vien Panevėžyje buvo labai daug jaunimo, kurie tikėjo Lietuvą. Ir matau, nebereikia. Mes tiesiog įamžiname tikrai istorinį įvykį, istorinį pasipriešimo simbolį, kurį turbūt daugelis matė, tik tai galbūt ne visi panevėžiečiai iki šiol galbūt žinojo jo istoriją. Aš tai šiandien bendrai tiesiog labai jaučiuosi taip keistai, nes sutikau savo tokį, reiškia, legendinį žmogų. Aš visada galvojau, kaip atrodo tai jauni žmonės, kurie tai užrašė. Aš atsimenu tas dienas, čia buvo Kalantos susideginimo metinės ir tiesiog visi kažką, kaip kažkas nerealaus, reiškia. Ir dabar jau abu esame nebe jaunuoliai, tai gyvenimą suvedė. Nors mes gimėme ir užaugome jau okupuotoje Lietuvoje, bet mes visada tikėjome, kad Lietuva atgims ir vėl bus laisva. Mes susitikdavome grupelėmis, kalbėdavom apie Lietuvą, kas mūsų laukia ateityje. Ir po Romo Kalantos aukos Kaunas išėjo į gatves, pakilo visa Lietuva. Nutarėme netylėti ir mes.